Aha, ką veikės tuoj karštos įkalbam. Žiūrėkit, atsinešiau šokoladą vakar. Suka ištirpa maišiukę. Galvoju, bedžiai, per naktį su šalia. Ir vėl kai šokoladas. Tokia keista pavidala. Kaip plastmasės gabas. Kai gerai atrodo. Pasaka. Nu ką, jokių prinempačių. Šiaip kojas gerai jaučiasi. Nugarą biškį va čia, kur nuo kuprinės spaudži. Bet čia normalus dalykas, pirmą dieną visą laiką koma. Šiandien išdilinsiu. O, ko gerai kavikė su šokoladu. Nereik nei jokią pieną, nieką. Ateini jaunuolis. A shower? Yeah, I saw you don't go there. Sponge bath, you know? Yeah. Oh, feeling good. I wish I would have showered last night. Yeah, go wash it out. I got Yeah, me too. I was like, oh man, what's working? I don't want to get out. They were so bad last night. I had it on this net, there was like 3,000 of them sitting. Bastards. Va, jau saulutė daža kalnus viršūnę. Eiti nusipraust, pavalgyt pusryčius ir susiorganizuoti šmutkės visas. Labai gerai miegojau, matrasiuks taip pizdės, kaifs, paglėvė kaifs. Iš papradžių sėdėjau kuprinę čia į galą. Sakau, bus, žinai, kaip ekstra pagalvė. Eikt, vietas nebebuvo, mečiau lauką. Bet šiaip tai labai matrasiuks gerai veikia. Miegmaišis ne kaip. Nu ką, reikia pabiškį pakuotis, vyrai, nes čia irgi, žinai, dieną, nežinau, kiek tų valandų laikrodis palapiniai. Bet dieną irgi galą turi, o čia reikalų visokių irgi pilna turim. Papusryčiavom, einam reikalų atlikt. Kas čia per reikalai? Uodai, žinokit, blemba vėl kaip jauntai. Mosquitoes are back out. Like chewed it up on my forehead. Unbelievable. They're vicious over here. Going to wash my dishes a little bit, get cleaned up, and I'm ready to go. Woo, river. Oh yeah, this is nice. Look at that. Back on the trail. So far, so good. Feel a little bit on the hips too, pressure. We're in the backpack. See it's in on the shoulders. Other than that, legs feel really strong. Got a baby there, my little pinky toe. And we'll see. Praėjom mylę su pusę ir atėjom. Žiūrėkit, kokie čia vaizdai. Campings yra. Ir žiūrėkit, kas čia daros. Kaip. Eikti čia. O dėl tokių momentų verta prakaituoti, uodus maitinti, kentėti sukandus dantis, alkis, karštis, troškulys. Beva, verta. Dėl tokių momentų. Ką tu čia? Vakar sutikau tokį bachūrą, jo vardas buvo Facets. Nu, klička čia tokia ant trails. Sakau, kodėl Facets? Sako, todėl, kad aš kiekvieną dieną verkiu. O tai sako, ko verki? Gamta, grožis.
viens pats, sako, nu maladėts. Taip kad, kaip gyvenu pas mane kieme. Myliu Kaliforniją ir Sierra Nevadas man, tai kalnai tai pasakas. Tai dabar ten kažkur hujersim. We're gonna climb? We're going up there. Yeah. You see that water coming down? I bet that's coming out of those evolution lakes. Oh shit. Yeah. Well, found a nice spot. Set up a gypsy camp. 1 tent, 2 tents, 3 tents. And we're gonna drop some weight over here, leave it over here because we have a climb. How much is the climb? Like 1 mile? Yeah, at least 2. 1, 2 mile climb to the high country over there. So we're taking a little, set up a camp, pre-gear everything, having a little lunch, and I'm gonna keep going. And then we're gonna spend the day over there exploring all these lakes, and then come back over here, spend the night. That's the plan. But the plans could change. No, I don't think so. We set up a tent already and everything. Fantastic. Mosquitoes were so brutal over there. Every time I stopped for a minute, they was just grabbing me by the legs and dragging me in the bushes. I was screaming, help, help. No, so I had to fight them off. So that's that. Other than that, it's great. Weather is great. Company is great. Scenery is fantastic. Can't ask for more than that. Maybe peanut butter and jelly sandwiches would be good. Look at that deliciousness. Can't order this nowhere else. Mm-mm-mm. How about you, Frank? What do you have in mind for summer? No, nothing else This planned. guy's getting Work. married soon, so Oh, he's got right, he's right. busy. The wedding is All back. my money, all my money. And the time and the thoughts and everything. This doesn't take money, this takes time. What we're doing. Yeah. No, weddings take too much damn money. One thing what you have to do with the food, you either have a bear canister or you have to hang it in a tree at least 10 feet from the ground. $10,107 feet. I can feel it. Vis mažiau orą, reikia pumpuoti, kvėpuoti, sustoji, paeini nuo pavėsio iki pavėsio, sustoji, pagaudai orą ir vėl eini. Bet žinokit, šmutkės nusimečiau kuprinikę, lengva kaip orą, tuščia beveik, biški vandens, filtras, maistą biški ir rubaškę. Daugiau nieko nereikia. Ir vėl zigzagiuks. Vėl pasisuki. Bum. Yes. Ir vėl vaizdai. Pasaka. O dar lipimą, tai čia. Pasaka be galo. 10,570. Kaip vaizdeliai. Panorama.
Pasigrožėkit, ko aš čia susiraukuosiu su savo lasdom, blėt. Eik tu kapucin. Į viršų, į apačią. Kai gružiuose karjeruose panašiai. Nes nemėgstu sustoti. Jeigu sustoju, iš visą prarandu momentą. Bet reik, nes kvėpavimą nepagaunu. Oro mažai, čia degonės trūksta. Ir kitą pusę. Velnė nešia. Blėt, tokį žiūrėkit, nežinau, mat. A ne. Vis viršų. Pavėsiuk, sviručiai. Kas čia per velniavą? Man atrodo, reikės čia įlipti į tą viršų. Nežinau, žinokit, einu viskas. 10 854 pėdas jau pasikeitė, o iš karto gamtovaizdis čia. Užlipau šitą paskutinę posūkį, bum. Jau visai kitaip atrodo, čia jau kaip high alpine atrodo. O kas čia dar, kokie čia gamtovaizdžiai. Wow. Are you kidding me? Can't fit in the camera. Oh my God. Just mind-blowing. Wow. Iš ten kažkur akikimarinau. Tai turiu, kad čia ne viskas, čia eiti reiti. O pasako, sodai kokie. Gėlė žydžiai. Žiūrėkit, nuostabu. Žiūrėkit, kokias grožybės čia išdarinėja gamtą. Oho. Jos apstulbins visiškai. Reikia žiūrėti po kojom. Akmenai surbinu, bet kur to čia po kojom žiūrėti, nėra kada. Žiūrėkit, kokie vaizdai. Ajūkas krita. Esu sužavėt. Jau kiek esu haikinęs kalnuose čia per tiek metų. Aš jaučiu, kad čia irgi tuoj apsiverksiu. Kaip tas bahurs, kur buvau sutikęs, kur sakė, kiekvieną dieną verkisi čia įdams. Nu, neverksiu, ne, bet žinokit, pasaka. Bet visi kalną lipti. Nesibaig tie čiūdai čia, ble. O Jėzus. Karoč, čia galiu filmuoti valandas, čia, žinokit, čia reikia patiems ateit pasižiūrėti.
Bet šiaip gerai jaučiuosi. Kojas gerai laikos. Reikia biškį mauč, bet ne nieko. Da šiandien net ibuprofino neinu. Varau be vaistų šiandien. Labas, žvirbliuks. Žvirbliuks iš Gruzdžių atskridęs. Linkėjimus perduos. Va tiek miniukai mažiukai. Blet, kaip jie čiurnus išsukiniai. Aš jau geriau, o per tokius didelius akmenis, negu per tą skaldą. Blet, eini kojas kryvų. Kas čia per cirkai? Atsibrasdinom. Žiūrėkit, kokie vaizdai, kokias panoramos. Kaip? Pasaka. Kur be pažiūri. Kokie čia kalnai, kas čia per bardaks. Eikto. Wow. What a beautiful spot. Čia atvažiavai gali ramia širdim savo numirti. Žiūriu, čia pležiuks kažkoks yra. Taip, kad eisiu, dėsiu niurką. Eikt. Lafa, žiūrėkit, koksai pležiuks. Varom. Vyručiukai, kas čia per stebuklai. Tiek atėjau, reikia įsimaudai, bet. Tokia mežerė čia. Būtų grieks. Svarbiausia, tai nusiprausti visą tą karambūrą. Eikta. Almost 1,000 feet of elevation gain in 1.69 miles. How's the water? Fantastic. All right. I'm sold. So, what lake is this? Let's see. Woo! This is so nice. This It's worth all the pain and suffering. Evolution Creek, Evolution Lake. Name call it. Evolution Creek. Evolution Lake. Is this Evolution Lake? Yeah, Nice. it wraps around. Yeah. Beautiful lake. So that's like island or just a peninsula? It's not an island. It's Peninsula. it just kind of wraps around. Another beautiful thing backpacking in like this, you meet all kind of weird people. No, weird. Cool people, weird people, whatever. You meet people. So we met Brian over here yesterday. And we've been chasing each other, passing each other on and off, on and A off. lot of people do that, man. That's why I learn about a lot of places you want to go. And yeah, so it's funny. We were just hanging out over here swimming, and I was like, I wonder where's our buddy Brian, because I passed him over there. And the minute I said it, he popped out on the ridge over there. Boom. So it's funny. Solomon's. So he's keep going over there farther, and he's doing a bigger circle. So that's cool. We're just gonna hang over here. We're gonna go check a couple of the lakes over there, and then we'll head back. So we got a full day to hang out over here today. Nu ką, varom toliau. Simaudėm, labai gerai. Tenai kažkur tai jau matos iš kito pusė ežero. Ir vėl pumpuojam kojikės. Nieka, čia jau dabar tai jau čia. Čia zuikė dainas. Nebėra, nereikia taip switchback'ais lipt. Nebereik, bet šiaip šilta, saulutė, pucin gerai, šešėlis tiesiai beveik po kojom, taip kad vadina saulė virš galvos.
Oi, ką gerai smaudėm, vandeniuks buvo. Pasaka. One sleep and you're dead. Kojelės. Neša mani kojas. $10,968 miles, almost 11,000. We hiked 9 miles today. Just like yesterday, up the hill, up the hill, up the hill. Still, by the time we come back, it's gonna be 16, 17 mile day. But look at that, what I wanna show you. So we figured it out, that's Mount Spencer. And look at this, Mordor. I see some hobbits over there trekking along. Oh, here's those two hobbits right here. I got them on the camera. Hobbits. We're hobbits today. Yes. Frodo and what is the other? Sam. Frodo and Sam. Yeah, Sam. Which one are you? Sam's carrying all the shit. Oh, Frodo, okay. Just do. I'm on a mission. I got my ring. Look. Yeah. There you go. That's it. Oh, that's great. I have no rings. And I'm just over here for kicks. Wow. Anyway, great times. Like so, loving it so much. So, įdomi istorija, čia nelabai matos geologija, bet įsivaizduokit, prieš milijonus metų čia buvo ledynai, kokie 2 kilometrų storio, tai probably aukščiau negu tas kalnas. Čia visur ledai ir kaip jie slyda į apačią, va čia per tą visą velai, per tą slėnį. Visą tą masę, žiūrėkit, kaip nupolišavo visus tos granitą. Mato, kaip linijas tokias eina. Tai čia visur gleišeriai, kaip judėdavo čia ir iš nupoliruavo, viską nušlifavo, palika tuos tokius įpjovimus ar kaip įbrėžimus. Nežinau, jie turi vardą kažkaip angliškai, aš neatsimenu dabar. Taip, kad neišpizdavokit manis, kad aš nežinau daug geologijos, bet vis tiek įdomiai. Tai įsivaizduokit, kiek čia milijonų metų. O dabar eina atskas atsipūtęs, dainas dainuodams. Kaip istorija, paskui jau mes čia žmonė, turbūt jau mūsų nebebus. Tie kalnai čia stovės, tie keliukai užaukščia. Žinai, kas čia bus. Wow. Įspūdingai atrodo čia, žinokit. Jau kamerai turbūt gerai, bet natūroj tai čia. Apalpęs esu. Ne apalpęs, bet apstulpęs. Apalpęs, tai čia gulėčiau ant žemės. Alpinistas. 10 987, beveik 11 000. 10 mylių jau prahimarinam. Look at that. Eiktų. Čia, žinokit, čia galva užvertęs eini žmogus. Čia važiuojas toks. Dabar čia dar užrūkyk pypkę, tai čia. Aš nežinau, kas čia būtų. Turbūt. Nu jau šiandien tai vakarė geriausiai patrankykę. Vakar jau tiek buvom biškį nusikalęs ir vadai jau špjovė negyvai. Pavalgiau, nėriau palapinę. Šiandien sėdėsiu laukia, pypkę sumušiu ten vietikę. Gražiai palapinikę, kur pasistačiau vaizdai. Dėsiu pypkę, sėdėsiu palgėlis. Va, matot, geologija, va. Kaip išbraižyta, vadinasi, tie ledynai. Tenai ir slinka. Matot, kiek atską žino visokie pribimbasą. Aha.
Deguonės trūksta. Kojas trūksta. Prapumpavom 10 mylių, beveik 10,5. Dar kito kitą ežerą čia apie 1,5 mylią. Tai jeigu dabrauksim, bus jau 12 mylių prapumpavę būsim. Grįžti atgal 7 mylias. Bet į pakalnę. Tai būsim prapumpavę apie 19 mylių. Šiandien. Nu tai fiziškai visi jaučias atsakingi, ištvermingi. Tik tai dabar klausimas, kadangi jau yra dabar po 3:30-4, ar suspėsim grįžti iki kol saulė nusileis. Aš pumpuoju priekį, peis, kaip sakant, padarau, žinai, ritmą duodu, o paskui vyrai jau kaip gali taip šliauš. Žinai, visą laiką priekį paleidžiam beprotį kokį nors, kad diktuotų ritmą, žinai. Nes jeigu paleidi į priekį lėtą padedi veikėją, tai visa grupė lėtai eina. Jeigu paleidi lietuvį iš mišką, tai tada viskas jud greičiau, sklandžiau. Tai aš priekį duodu, sustoju, palaukiu, pabazariniu su kokiais haikeriais. Ir toliau. Tie pasyviai ir toliau varom. Tai jo. Nu karoči, tai dabar tas pats ritmas čia, vaizdai tie patys. Pagausiu jums ten prie ežero. Sėkmės palinkėkit. Kaip varlėsiu. Gerai, kad palaukiau. Čiagi ne tas ežeras. Čia kažkoks varlyns. Saka Deivis, dar čia 0,5 mylios. Tai vėl lipam. Eik tu. Aš jau buvau pasiruošęs niurką nerti. Tai gerai, kad nenėriau, blemba. Būčiau ten su varlėm įsimaudęs. Ne tam ežere. Einam toliau čia. Tada šį paėtų iš to kalniuką čia. Turėtų išlysti kažkur tai. Varlinyką palikom tenai. Nuolika 400. Lipam. Nu kur jau čia belip, žiūrėk, čia beveik pačiam viršui. Jau visi tie kalnai, kur buvo didžiuliai, palika dabar tik tai uolikės aplinkui. Jeigu būtum pasakęs, kad tenai tiek va čia reikės susikrapštyti, būtų jau čia nervinė sistema atsijungus. Vyrai ir moterys. Jes. Tai vėl kokie vaizdai. Dvi dienas pumpavimą. Mama mia. Čia tas Spencer Mountain. Atsimena tenai, koks buvo didelis peaks. But look at that, what I wanna show you. So we figured it out, that's Mount Spencer. O dabar žiūrėkit, čia prie pačios strakal ir užlipai. O mes čia per tą kanjoną. Čia viskas viršus. Sio, vyručiai. Medam šmutkės, neriam niurką, įvarom atgal. Kojas guminės. Bet atlaik aš to pasakysiu. Kojelės man. Kvapiuks koksai. Pasaka. We did it. What's up, dude? We're here.
You know what I'm up to. I know what you're What? It's cold as ice. That one's cold, huh? Oh, nobody told me that. Oh, my noggin. Emerald Lake. Is this? No. What This if? one- Hold on. Let me see. You swam in every one. Everyone. This one's called Wanda Lake. Wanda? Yeah, Wanda. Wanda. There is a song, I think, about Wanda. And this is a really big lake. It actually Yeah. continues. Back there is like a peninsula. It goes around the corner. Half of the lake is over there. Yeah, I remember when looking on the map, it looked huge. Big. Okay, Wanda Lake. Okay, let's do it. 2 dienas maršrutą, va. Dėl to, kad niurka dėt į šokį, sušlampai, apsisukai, gal 2 dienas hujarini. O čia tai kelionė. brought some salt. Maikykė šlapia, rubaškė, vijukskė papučti, žinokit. Kaip grūždžiuosiu žiemą prie naujametinės eglutės. Be vijuks, va kai nustoji, tai visai normaliai. O čia žiūrėk, tuo sniegai. Nubėgai pikšpokštrolėlė. Karoči, viskas, įsimaudžiau. Dabar hujarinam atgal. Tai mum da 12, Sure they will monetize. 5, 7 mylės iki kempo. Tai apie 3 valandas kažkur, bet kas yra gerai, kad nuo čia vien tik į pakalnę dabar. Jau nebereikės puškų. Kiekvieną žingsnį žemyn daugiau degonės atsiranda. Lengviau kvėpuoti, kraujas daugiau duoda raumenim. Lengviau viskas yra. Atsigavom. Kažkaip einant žemyno kalną. Ypatingai vakar 11 000, 12, 13, ypatingai 13 jau pompa ten vapšė. Tai va tie 13 čia, tas juos 13, tie 13, tas 13, 13 000. Ten jau lipi, tai jau pidės, ten 2 žingsniai. Pakvėpuoji. Vėl 2 žingsniukai, pasižiūri į priekį, ten akmeniuką kokį. Paeini. Papuškuoji, pasigauni vėlainį. Karoči, darom kuprinę, varom, maunam nes ilgs kelelis jau būtų gerai grįžti. Prišaut patranką šiandien, tekilikės turiu. Balis. Į pakalnę bėgti bėgam. Kojas pačias eina. Sunku iš paskos laikytis, jas įsikibus. $17,62 mylių, 8, beveik 9 valandas prapisarinom. Taip kad home sweet home dabar jau. Užkirtam biškį sausų ledų, toliau rodau. Čia upikė atplaukė, smara bara, Fredis čia įsikūręs, o čia išlendi iš Kirmazą. Eckas tas mahaus. Krokliuks tek, čia maudimkė. Peizažiukai visokie. Eska. Mėg. Triusikikai džiūn. Darbai padaryti. Žiūrėk,
senamiesčio pakrašty. Tam ten tos krūmus sulindus gulėt, net vaizdai kokie. Pasaka. Parūkiau pypkę, tekilas įpisau, kad leida, žinokit, gyvenk gal žmogus. Nereik nieką. Uodai kapjaun, tai konkretus. Žiūrėkit, kai jų pikė tek. Bet reikia akinis nusimt, kad neįkrent. Tai išlauk. Sėdai su šmotkiam įvary. Tai varo. Nuo viršaus, ne. Ha? Varu modenka. O kas ten? Žiūrėkit, mato. Čia. Ir nesąmonė. Uodų ten kiek, šarą marą. Įlindau šio parškinį, dabar visą armiją jaučiu, čia parsivedu, prilipę visur. O, galo nėra čia tiem nuotikiam. Kaip gražus vieniuks, na. Bum. Ten traukumus kalindam. Labai gražus, bet įlindai ten uodų. Ir šiais metais ypatingai, šiaip nežinau, nebūna jie tiek daug. Visi sako, kad šiais metais daug uodų. Biškį priklafosuot, supurškiau. Čia kitaip neįmanoma. Ne. Biškį priklafosuot. Nes gyvas, ir jau reikia turėti labai palapinę. Bet žinai, Erska būnuot pasėdėti, filosofuoti. Taip, kad pusė 9 vakarą, tai lova ką pasakoju įsijuosęs, o ta upė šniokšt. Kai čia manęs net nesigirč, blėt. Bajeris vėl. Duodinai čia. Gerai, ką patikrino šią istorijas, pasakoju čia vėl. Atsisėdęs. Nu, gerai, tai dar biškį pasitūsinsiu, jaučiu ir eisim irgi jau, man atrodo, palapinę tuoj. Šau, pradės. Da, kol ten įsitaisysiu, kol įsikūrsiu. Vis tik sugebėjau prasėdėti šiandien iki 11:30 nakties. Nu ką, o tai kaip matot, pralupom šiandien 17,6 mylių, tai čia bus apie 28 kažkur kilometrai, bet visi stiprų žvalus. O dabar einu krist kniūpščias ant matrasiuką, ir į masę, rytoj vėl žygis laukia, taip kad davai. Klikinkit čia tos visus knopkės, kokias čia judinkit tos algoritmus čia palaikyti. O aš tada einu į liulių ir iki rytojos. Davai.